Sveiki. Šiandien noriu pasidalinti keliomis, man atrodo, vertingomis žinutėmis, kurias neseniai radau skaitydama dviejų sesių amerikiečių, Emilijos ir Amelijos Nagoski, knygą Burnout, perdegimas. Lietuviškai, kiek žinau, šios knygos nėra, bet skaitantiems angliškai tikrai rekomenduoju ją. Ir tikrai manau, kad rasit ir daug vertingos informacijos šalia to, ką aš šiandien papasakosiu. Ir šiandien aš noriu papasakoti apie streso ciklo užbaigimą. Tai yra labai svarbus dalykas efektyviai ir mūsų sveikatą ir organizmą stiprinančiai tvarkantis su stresu. Ir kas tai yra? Kas yra tas streso ciklo užbaigimas? Galima į tai pasižiūrėti per tokį pavyzdį. Jeigu mes įsivaizduotume savo protėvius gyvenančius pirmykščiame kaimelyje ir įsivaizduotume, kad pasklinda žinia, kad aplink tą kaimelį vaikšto liūtas. Ir mes galime įsivaizduoti, kaip visi to kaimelio gyventojai tuoj pat sunerimsta, kaip pasklinda aliarmas, kaip žmonės vieni kitiems tuoj pat perduoda žinutę, kad reikia saugoti vaikus, kad reikia nevaikščioti, neapsiginklavus niekur iš kaimelio. Tai yra žmonės patiria streso reakciją. Kas vyksta toliau? Toliau tikriausiai tas kaimelis pradeda ieškoti būdo, kaip nugalėti tą pavojų keliantį liūtą. Galbūt kaimelis išrenka keletą žmonių, kurie iškeliauja medžioti liūto. Ir jeigu viskas susiklosto sėkmingai, liūtas sumedžiojamas. Šitoje vietoje kaimelis nugalėjo stresorių. Streso šaltinio nebeliko, liūtas negyvas. Tačiau kaimelis dar neužbaigė streso ciklo. Ir mūsų protėviai tą žinojo. Mūsų protėviai žinojo, kad pergalės atgautą saugumą labai svarbu atšvęsti. Ir greičiausiai šitas mūsų protėvių kaimelis tą vakarą, kada buvo sumedžiotas liūtas, greičiausiai susiorganizuodavo kažkokį tai pobūvį, puotą, pagal tuometinės galimybes, su šokiais, su dainomis. Ir taip, kaip galėdavo, atšvęsdavo, kad liūtas yra įveiktas, mes esam saugūs, mes esam gyvi, mes išlikom, mūsų vaikai išliko, gyvenimas tęsiasi. Ir labai gali būti, kad po kurio laiko kaimelis susidurs su nauju liūtu arba ten kažkokie kiti pavojai iškils ir tuomet prasidės naujas streso ciklas, bet šitas streso ciklas yra užbaigtas. Mums būtų labai svarbu šitai praktikuoti savo kasdienybėje. Deja, tikriausiai daugelis, jeigu patyrinėtume, pamatytume, kad nedarome to arba darome nepakankamai reguliariai. Ir kaip sako sesės Nagoski, tai yra vienas iš būdų, kaip mes galime perdegti. Nes jeigu mes neužbaigiame streso ciklų, jie kaupiasi ir stresas tarsi sluoksniuojasi mūsų psichikoje ir mūsų kūne, kol galiausiai mes galime perdegti. Kaip tai atrodo? Įsivaizduokim, kad mes esam darbe, galbūt susiduriam su nemaloniu klientu, tačiau žinome, kad su klientais turime kalbėti tik tai maloniai, tik tai pagarbiai. Ir dėl to, jeigu mums kyla pyktis, galbūt jį nuslopiname. Jeigu mus kažkas labai nuliūdina ir norėtų suverkti dėl to, kaip mus, pavyzdžiui, nemaloniai sukritikavo kolega arba viršininkas, mes savo liūdesį nuslopiname, nes darbas nėra ta aplinka, kur galim atvirai rodyti, ką jaučiame. Ir taip mes prikaupiame įvairių emocijų ir įvairių streso patirčių per dieną. Ir kai mes išeiname iš darbo, visos stresinės situacijos būna pasibaigusios ir dažniausiai jos būna pasibaigusios pakankamai gerai. Dažniausiai mes išeinam iš darbo ir iš esmės esame saugūs, mes nesame praradę darbo, ne, greičiausiai mums tai neįvyko šiandien ir artimiausiu metu greičiausiai negrėsia, kad tai įvyks.
Bet mes vis tiek, nepaisant to, kad aiškiai žinome, kad išgyvenome visas tas stresinės situacijas, likome sveiki, gyvi ir tebeturime darbą, mes galime vis tiek išsinešti daug sukaupto streso ir neužbaigtų streso ciklų. Ir kągi mes galime daryti, kad užbaigtume tos dienos streso ciklą. Čia sesės Nagoski siūlo 7 skirtingus būdus ir galim, aš dabar trumpai apie juos papasakosiu, galim pasiklausyti ir galbūt netgi pajausim, jau klausydamiesi, kad kažkuris iš jų mums patrauklesnis, arba gal kažką ir esame naudoję, arba šiuo metu naudojame. Ir galim tiesiog pergalvoti, ką galime pritaikyti sau. Pirmas būdas, nieko nenustebinsiu, kurį įvardyja sesės Nagoski, yra judėjimas. Nuo 20 iki 60 minučių per dieną. Ir tai gali būti bet koks mums patinkantis judėjimo būdas. Tai gali būti bėgiojimas, tai gali būti greitas vaikščiojimas, tai gali būti šokiai įsijungus mėgstamą muziką, tai gali būti dalyvavimas grupinėse treniruotėse, kad ir kas mums patinka, kad ir koks judėjimas mums veikia. Darant tai reguliariai, labai juntamas yra poveikis, labai juntamai sumažėja stresas. Tiesa, jeigu mes ilgai nejudėjome ir ilgai kaupėme stresą, tai tik pradėjus po pirmųjų pajudėjimų galim nepajusti stipresnio poveikio. Todėl čia gali būti tikrai vertinga duoti savo truputį daugiau laiko ir jeigu, tarkim, pradedame vaikščioti, tai ne iš vieno karto spręsti, kiek tai mums padeda, bet bent jau keletą savaičių leisti savo papraktikuoti vaikščiojimą ir pažiūrėti, koks tuo met yra poveikis. Žinoma, kartais tas poveikis iš tikrųjų juntamas ir labai greitai. Dar vienas būdas yra gilus pilvinis kvėpavimas. Ir tam užtenka minutės arba dviejų. Galima kvėpuoti pagal tokį ritmą, kai mes lietai skaičiuodami iki 5 įkvepiame, lietai skaičiuodami iki 5 sulaikome kvėpavimą, lietai skaičiuodami iki 10 iškvepiame, tikrai ilgą iškvėpimą, ir vėl lietai skaičiuodami iki 5 sulaikome kvėpavimą. Ir galite pamėginti taip įkvėpti ir iškvėpti 3 kartus. Tai užtruks šiek tiek daugiau nei minutę ir pažiūrėti, kaip jaučiatės. Dar vienas seserų siūlomas streso ciklo užbaigimo būdas yra malonus pabendravimas. Tai gali būti persimetimas keliais maloniais žodžiais ar frazėmis su kolega. Tai gali būti netgi malonus pasikalbėjimas labai trumpas su pardavėja arba su barista perkant kavą arba su padavėja kavinėje, su bet kuo, su kuo pasitaiko proga, galbūt pasakyti pasitaikys proga kolegai kažką malonaus, komplimentą ar panašiai, galbūt norėsim palinkėti baristai geros dienos arba tiesiog padėkoti jai. Ir ką duoda toks malonus pabendravimas, net jeigu jisai trunka vieną minutę. Jis siunčia labai svarbų signalą ir kitam žmogui, ir mums patiems, kad mes esam pakankamai saugus. Mes esam pakankamai saugus, kad galėtume sau leisti šypsotis, kad galėtume sau leisti pasakyti komplimentą, kad galėtume sau leisti padėkoti. Ir kai mes tai padarome, mes ir pajuntame tai, kad iš tikrųjų taip yra. Nes iš tikrųjų pakankamai gerai gyvename, kad galėtume sau tai leisti. Dar vienas būdas yra pokalbis su artimu žmogumi. Tai gali būti nuoširdus pasikalbėjimas apie tai, kaip praėjo diena, dalinantis savo tikrais išgyvenimais nuoširdžiai. Labai stipriai gali veikti artimo žmogaus apkabinimas, jeigu mums tai priimtina.
Kartais, kaip sako sesės, artimo žmogaus apkabinimas gali nei kiek nemažiau sumažinti stresą, negu kad pusvalandžio ar 40 minučių bėgiojimas. Ir tai užtruks daug trumpiau. Tiesiog priklausomai nuo aplinkybių, nuo galimybių, mes renkamės vieną arba kitą variantą. Tačiau artimo žmogaus supratimas, priėmimas mūsų parodomas per išklausimą, per fizinį kontaktą labai gražina mus į saugumo pojūtį, į saugumo įsisąmoninimą. Aš esu saugi, kad ir kokie stresai man šiandien buvo kilę, dabar aš esu saugi, šitie žmonės mane priima, jie mane myli, aš juos myliu. Ypač matom tai, kaip reaguoja vaikai, kada jie išsigandę arba nuliūdę atbėga pas mamą arba pas tėtį ir pasiekia tą saugų uostą, mamos arba tėčio glėbį, kaip jie atsipalaiduoja, kaip jie paleidžia savo emocijas, kaip jie gali verkti taip, kaip jiems norisi. Kaip jiems nebereikia toliau saugotis, nebereikia toliau slopinti tų natūralių savo reakcijų. Ir lygiai taip pat mus gali veikti ir suaugusius šitas priėmimas iš artimo žmogaus. Dar vienas labai svarbus būdas yra kūryba. Ir kiekvienas mes turim savų būdų kurti. Vieni mėgstame rašyti, kažkas mėgsta piešti, dar kažkas mėgsta vaidinti. Kažkas mėgsta megzti ir kuria mezginius, raštus, mezginių modelius, kad ir kas tai bebūtų. Kažkas kuria interjerą ir nuolat domisi tuo. Kažkas nuolat domisi drabužių derinimu ir tai irgi yra savotiška kūryba. Bent jau gali būti savotiška kūryba. Tai kiekvienas galim pajausti, kas būtent mums leidžia pajusti tą kūrybinį džiaugsmą. Tai yra ir savotiškas žaidimas, ir tai irgi yra veiklos, kurias mes galime sau leisti tik tai, kai jaučiamės pakankamai saugiai. Ir tuomet leisdami sau paskirti, kad ir pusvalandį ar dar mažiau kūrybai, vienokiai ir kitokiai, kuri mums arti širdies, mes kartu leidžiame sau pajausti tą saugumo jausmą, kuris iš tikrųjų yra prieinamas daugeliu iš mūsų. Ir dar vienas būdas, kurį tikrai daugelis esam patyrę ir prisimenam, tai yra juokas. Juokas ir ypač bendras juokas su kitais žmonėmis. Kuomet mes su vienu ar su keletu draugų ar kolegų patiriam tą bendro juoko pojūtį ir tą susijungimo pojūtį, kuomet tas bendras juokas sukuria tikrai aišku juntamą ryšio su kitais žmonėmis jausmą. Tai toks juokas ir taip pat net ir prisiminimas, kada mes taip juokėmės, irgi gali padėti mums susijungti su saugumo išgyvenimais, saugumo jausmu ir patirti tai, kaip mes užbaigėm streso ciklą. Ir dar vienas būdas, gali kai ką nustebinti, yra verkimas. Daug žmonių sako, kad ašaros nieko nepadės, dėl to nėra tikslo verkti. Bet kai mes tai sakome, tai mes būtent ir nesuvokiame skirtumo tarp stresoriaus ir streso. Tai iš tikrųjų verkimas mums nepadeda išspręsti pačios situacijos. Bet verkimas mums padeda paleisti kilusias emocijas, jas išgyventi ir leisti joms praeiti. Jeigu mus kažkas tai sukrėtė, nuliūdino, labai stipriai nuvylė, kartais aiškiai juntam, kad jeigu tik tai dabar galėčiau sau tą leisti, išsiverkčiau. Ir jeigu toks noras kyla, kai tik tai galime sau tą leisti, tikrai verta tai daryti. Ir daugybė žmonių yra pajutę tai, kaip palengvėja, kada mes leidžiam savo išsiverkti.
Todėl iš tikrųjų ir leidimas savo išjausti bet kokią emociją iki galo, tame tarpe ir išsiverkti, irgi gali būti labai vertingas streso ciklo užbaigimo būdas. Taigi tokie yra būdai ir mes galim pasigalvoti, ką jau pažįstam, ką žinom, kad mums veikia, ką galbūt esam praeityje taikę, bet primiršę ir norėtųsi atgaivinti, atgaminti savo šitą tvarkymosi su stresu būdą. Bet jeigu norime neperdegti, ieškokime būdų, kaip į savo kasdieną įtraukti vienokius arba kitokius streso ciklo užbaigimo būdus. Tai nėra prabanga, tai nėra kažkas tai, ką daro tik tais silpni žmonės ar panašiai. Mums visiems to reikia. Jeigu mes to nedarome, labai labai didelė tikimybė, kad mūsų stresas akumuliuojasi. Ir jeigu taip vyksta ir mes ignoruojame, ilgainiui galima turėti ir sveikatos problemų, gali ir atsirasti chroniškų skausmų dėl nuolat besikaupiančių įtampų kūne. Mūsų kūnas ir mūsų psichika labai nori reguliariai pasijusti saugiai. Tai dėl to labai kviečiu savo būdu kiekvieną dieną tarsi užversti tą tos dienos stresinių išgyvenimų puslapį, kad tai, kas vyko šiandien per dieną ir pasiliktų šiandien dienoje, kad mes užbaigtume tuos, bet kokius šiandien prasidėjusius streso ciklus, leistume savo pailsėti ir rytoj galėtume atversti naują lapą. Kviečiu praktikuoti.